tai bus pirmosios Lietuvos krepšinio lygos, kurią remia Betson rungtynės. Puikus buvo jo debiutas. 7.8 rezultatyvus perdavimai FIBA čempionų lygoje nuo pirmųjų minučių. Paskutiniu metu tai yra abu rezultatyviausi abiejų komandų krepšininkai. Čia du žmonės prie Silveno Francisko. Ulanovas po 11,4 taško per pastarąsias 5 rungtynes. Ir yra rezultatyviausias Ryto krepšininkas. Žalgiris vieną iš 15 mestų tritaškių. Dabar jis startuoja 2 iš 2, Žalgiris startuoja 4 iš 5 ir atrodo, kad mes stebim Karaliaus Mindaugo. Čiurlionis iš karto tą daro sėkmingai. Slyva gražiai suranda Williamsą Kosą, šio papildomas perdavimas. Ir Mozesas Raitas, kuris gali tiesiog padėti baudos aikštelėje kiekvienoje Žalgirio atakoje. Ir čia ir pats Raitas. Ar Urbanas lieka prie Mozeso Raito. Maudolo, baudos aikšteliai ir... tai yra 27 naudingumo balus per visas rungtynes. Žalgiris artėja ir prie 50. Jis sueina 24, Ąžuolui sekmadienį sueina 24. Maudolo. Čia jau yra Žalgirio atsakas. Silvydis Mozesui Raitui, prie jo Gytis Masiulis. Koks gražus Mozes Raitas. Rytas pasižymi 2 atakose paeiliui. Čia Hardingas tiesiog kaip šapelis nuskrieja po kontakto su varžovu. Williamsas. Rytas kol kas nesugeba visiškai apsiginti prie Žalgirio atakas. Čia Birutis prieš Carolina, daug kontakto ten. Carolinas ant žemės. 2 taškai krepšyje. Ir Žibė. Ar tu irgi prašai manęs analizę padaryti? Man atrodo, Augustai, kad tu man pasakysi, kodėl tai vyksta. Turbūt šiuo metu racionalaus atsakymo pateikti negalėtų. Plus 26 čia Gytis Masiulis. Griečiai gana neblogai sugrįžta. Butkevičiaus toks blokas. Kokia pagalba, kaip gerai įvertinta situacija. Čia Ulanovas kapina kamuolį Ignui Brasdeigiui. Ir Kajus Brunkiai įsirašo perimtą kamuolį, bet čia pat įsirašo ir klaidą. Ulanovas iš toli. Vilniaus Rytas. Šį ketvirtį žaidžia lygiosiamis 10-10. Slyva. Pirmoji bandymų nėra, antroji bandymų Gytis Masiulis sako irgi, kad nebus. Sirvydis. Bet Deividas Sirvydis puikiai čia viską nuskaito savo aktyviomis rankomis. Ryto greita ataka baigėsi greičiau negu norėjosi patiems Vilnius. Jis buvo labai gražus. Lukošius nugarai krepšį prieš Francisko, numeta kamuolį Gyčiui Masiuliui ir šis pataiko iš kampo. Gytis Masiulis. Dar kiek pagadina tėčio nuotaiką, išmušdamas kamuolį, sukrūsdamas. Vėliau tą patį kamuolį iš viršaus po kelių akimirkų kitoje aikštės pusėje. Atakos tęsiniui. Francisko! Ir galių plakatas Kaune. Ir tų naujų pokštų dar prigalvos metimą. Ir pastarasis 5 buvo pataikęs 8 iš 14 tritaškių. Čia vienas 0 iš 5. Ir 5 prieš 4 situacija Kauno Žalgiriui. Butkevičius laisvas greitoje atakoje iš toli ir vėl. Urbanui ir vėl geras perdavimas per viršų į baudos aikštelę, jau ne pirmas iki šį vakarą. Ir Gytis Masiulis pasiekė savo. Sepeka. Ir Kauno Žalgiris laisvą pavarą į nuokalnę. Rieda link pergalės ir Deividas. Bus likę mažiau negu 24 sekundės. Čia dar vienas Gyčio Masiulio. Čia atakoje Arena. Arena galvoja priešingai, bet pergalė yra pergalė. 100 taškų Tomui Masiuliui nereikia. 98-81 Kauno Žalgiris ketvirtąjį kartą įveikia Vilniaus Rytą